Taigi papasakosiu trumpai apie mintį. Ji kilo seniai, su Rimu prieš kokį beveik mėnesį. Ir šią datą buvom kalendoriuose jau užsižymėję. Kadangi šiais metais Rimas buvo Izraelyje. Ir su dideliu užsidegimu pasakojo, ir mes seniai pažįstami ir žinome vienas kitą, ir žinau jo, kad jo kelionė į šventąją žemę buvo ne turistinė, o dvasinė kartu. Tai ir Rimas kelis kartus papasakojo gana įdomiai apie savo kelionę ir būtent kaip jisai keliaudamas po šventąją žemę ir daug dalykų, kur žiūrėjo, matė šventojo rašto skaitytojo ir tikinčio krikščionio išpažįstančio akimis. Ir bekalbant paskutinį kartą man ir kilo mintis, kad galbūt tai būtų įdomu ne tik man išgirsti, bet galbūt įdomu ir mums Biblijos valandėlės dalyviams. Turbūt mes čia ne tik klausytojai kalbėtų, tai dalyviams taip pat išgirsti. Tai štai paprašiau Rimą pasidalinti šiandieną ir jis yra mūsų svečias. Taigi yra skaidrės, turbūt ir galime jau jungti skaidrės iš karto, ar dar pradžiai žodį? Tai aš pradžiai žodį, dar mažą, gal reikės sustoti, dar galbūt reikės pasakyti, kad iš naujo vėl pakartokite, panašiai, tai truputėlį tokį padarysime treniruotę. O jeigu šnekant paprastai, vasario pabaigoj, kovo pradžiai, nuvažiavau į Šventąją Žemę, nes tokia mintis nuvažiuoti buvo jau senai kirbėjo galvoj. Ir mano žmona Lina kažkaip saliamoniškai matyti ją ir dvasia patarė, sako, žiūrėk, mes tikrai abu nenuvažiuosime, nes darbai, vaikai, tuo labiau, kad mes niekaip nesusiderinsime. Sako, žiūrėk, važiuok tu pirmas, nuvažiuosi tenais, apsižiūrėsi, po to mane išleisi. Sako, gal ir mintis? Ir aš kažkaip labai sunkiai pakeliu tą kovo pradžią, ypatingai tas mėno toksai, galvoju, būtų labai visai gerai ir kadangi jau žinojau, kad kovo pradžia Izraelyje yra labai panaši į gegužės pradžią Lietuvoje, jau esu girdėjęs, tai galvoju, reikia smukti. Ir kaip tik čia buvo -3, šaltis, lietus, šlapdriba, nuskrendami Tel Avivą, ten +22. Ir tikrai tas laiko parinkimas yra labai simboliškas, nes jeigu norime pamatyti Izraelį labai gražų, reikia važiuoti pavasarį. Ir pirma mintis nuskrydus tenais, kad Dievas sugalvojo tikrai skirti tą žemę žydams. Nuo Senojo testamento laikų mes jau tą istoriją žinom išvedęs iš Egipto. Tą kraštą paskyrė ir tas kraštas yra labai labai įvairus. Ir kas mane nuoširdžiai nustebino, jeigu mes įsivaizduotume, kad Izraelis yra dykuma, kupranugariai vaikšto, karšta, stovi nameliai, palmės, tai galiu pasakyti, kad per vieną kelionę, iš esmės per kelias valandas, tu gali pamatyti 3 Izraelius. Ir kadangi šalis atrodo nedidukė, netgi Lietuvos mastelės, važiuojant per 100 km gali net metų laikus pakeisti. Tai pavyzdžiui, imant pajūrio ruožą, tai yra vienas Izraelis. Jeigu mes žinome, tai labiau panašu į kokią nors Graikiją ar viduržemio jūros šalis. Ir kas įdomiausia, kad važiuojant nuo Tel Avivo link Haifos, yra toks Karmelio kalnas. Mes žinome, į tokius karmelitus, įvairiausias dvasingumo praktikas katalikiškas susijusias su Karmelio kalnu, bet Karmelio kalnas, tai jeigu mes įsivaizduotume kalną, tai įsivaizduojam, kad jis toksai kalnas. Tas kalnas jis tęsiasi keliasdešimt kilometrų. Tai iš esmės pagal visą pajūrio ruožą, tai važiuojant nuo Tel Avivo link Haifos, tas kalnas tęsiasi ilgai. Ir pasakoja, kad ten Rotšildų vynogynai su labai geru vynu, tai ten tas, anas. Ir kas įdomiausia, kad Karmelio kalnas, jis nebūtų prasmingas pats iš savęs, nes tai tiesiog pranašo Elijo vieta. Ir jeigu mes
pažvelgtume į Bibliją, tai tie visi, visos kovos su Balu, su tai, kad kas yra tikrasis Dievas, kur Elijas sudeda skerdieną ir ugnis pereina ir padalina, tai viskas vyko tenais. Ir kas įdomiausia, kad kai važiuoji į šiaurę, iš nuo Tel Avivo link Haifos, labai svarbu yra ta geografinė kryptis. Tai man iš karto toks vaizdas, kad aš važiuoju iš Klaipėdos į Palangą. Ir mes galim čia uždėti pirmąją skaidrę iš mūsų parinktų vaizdelių. Aš tikrai nevarginsiu labai daug vaizdų, nes tikrai žmonės gali vaizdus pasižiūrėti ir internete, ir susirasti per Google platformą. Bet pati pirmoji nuotrauka, tiesiog toks vaizdas, važiuojant, labai gražios Fabijoniškės, tvarkingos, visa žydų architektūra moderni, graži, tie daugiaaukščių, labai daug daugiaaukščių, nes žemė brangi, valstybė auga, dabar berods 9 milijonai gyvena ir vis dar važiuoja žydai iš viso pasaulio. Pati šalis baisiai brangi yra. Pavyzdžiui, pragyvenimas, tai po to kažkur truputėlį šiek tiek paliesiu. Bet matote vaizdą, kad žalia ir gražu ir beveik kaip Vilnius, išvažiuojant į Ukmergę. tai tokie vaizdeliai ištisai lydi visą laiką akise va, tame pajūrio ruože, civilizacija iš esmės. Ir kylant prie Haifos link Karmelio kalno, visi nameliai pradeda jau aukštyn lipti kalnus. Ir man kas juokingiausia, kad nuvažiavus į Šventąją Žemę, pirmas jausmas, kad tai jau kažkur matyta. Nes vis tiek tu lygini su tuo, ką tu matei per visą savo gyvenimą, o aš labiausiai visą tai lyginau su Lietuva. Ir man nori, nenori, kažkodėl prieš akis iškylo įvairiausi tokie vaizdiniai, kaip pavyzdžiui šis. Nes aš tikrai galėjau parinkti kokią nors ir labai gražią nuotrauką, kuri reprezentuotų Tel Avivo veržlumą, dinamiką miesto. Pati Izraelio valstybė labai dinamiška yra. Ypač su tom nuotaikom, kuriom žmonės gyvena Lietuvoje, tai kažkokia lyg ir prislėgtumas, neviltis, karo kažkokia nuojauta. O Izraelyje visą laiką karas vyksta, jie visą laiką yra gyvena. Bet kažkokio didesnio džiaugsmo yra. Džiaugsmas jis jaučiasi visur, netgi ir toje pačioje tvarkoje, namuose ir panašiai. Ir va, tas pirmas sustojimas prie pranašo Elijo urvo jau kažkaip labai įdomiai jau ir įprasmina, nes mes įsivaizduojam, kad kalnas yra kalnas, bet kalnas, kaip sakiau, kalnui nelygu, nes tie kalnai, kurie Izraelį, tai tiesą pasakius, ten yra tikri kalnai. Tikri kalnai ir jeigu, pavyzdžiui, pranašo Elijui reikia nuo pakrantės, nuo viduržemio jūros lipti į tą kalną, tai yra tikrai, kaip ir mistika yra, mistikė, atrodo, Kotryna Senietė rašė, lipimas į Karmelio kalną. Tai į tą kalną iš tikrųjų reikia pavarkti ir jis yra labai aukštai ir panašiai. Ir būtent jau šiaurėje Izraelyje už Karmelio kalno prasideda Galilėja. Galilėja, ta vieta, kurioje išganytojas gyveno, mokė. Ir ten, kaip sakoma, pakankamai atstumai yra labai nedideli. Ir jeigu mes naudojamės įvairiomis programomis, telefoninėmis, jeigu mes turime Zoom, tai mes turime tokią programą kaip Google Maps, arba mes turime tokią programą kaip Google Earth, tai vat su Google App, su Google Maps labai yra faina pasižiūrėti, nes ten rodo kartais, kaip nuvažiuoti nuo taško A į nuo taško B. Tai mes parenkame, pavyzdžiui, tokį dalyką Nazaretas ir parenkame kokį nors Galilėjos miestą, pavyzdžiui, Kafarnaumą. Tai ta programa mums parodys, kaip kiek važiuoti su mašina, bet ta programa gali parodyti, kaip mums eiti pėsčiom. Ir aš galiu pasakyti, kad tai yra kelias, kuriuo ėjo Jėzus. Nes pati Izraelio geografija, iš esmės Viešpats vėl sukūrė tą Izraelį taip, kad tie keliai nekinta, nes kalnai didžiuliai ir per kalną tu neperlipsi. Ir tais takais, kuriais vaikščiojo Jėzus,
Tais takais vaikščiojo ir kiti Biblijos dalyviai, pirmyn atgal. Nu, aišku, buvo tokia vieta kaip Samarija, kurią tiesiog reikėdavo aplenkti arba iš šonų pereiti, bet tai nelabai didelė kliūtis. Bet jeigu šiaip labai įdomu pasižiūrėti, įvedant nuo kažkokios vietos ir parodo maždaug apytikslinį laiką, per kiek tai tu nueisi. Tai nuo Nazareto nueiti iki Galilėjos ežero beveik dieną. Tai išsiruoši tokiu spartesniu žingsniu ir trauki tenais. Ir Galilėja, ypač pavasarį, labai yra panaši į Lietuvą. Jeigu mes kalbėtume apie Lietuvos kažkokį kraštovaizdį, tai man kažkodėl galvoje iškyla Žemaičių kalvarija. Būtent tos kalvelės, nes vis tiek vietovė kalvota, bet tuo pačiu ir žalia. Ir viskas žalia, viskas žydi, gražu. Žydai prižiūri laukus, dirba, tvarka didžiulė, augina bananus, migdolus, augina kitas kultūras. Viskas žalia, žaliuoja, apsėta javais. Ir sakau, Viešpats labai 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 myli matyti Izraelį ir yra sukūręs tokią labai specifinę gamtą, nes jeigu žiūrėtume per kitą programą iš viršaus iš kosmoso Izraelį, tai va ta žalia zona, kuri tęsiasi nuo pajūrio ir tęsiasi nuo Karmelio kalno per Galilėją, ji ir baigėsi ties Jeruzalė ir negyvąją jūrą, nes Jeruzalė pati į savaime yra žalia. Ir kas įdomiausia, kad jeigu mes pereiname visą Jeruzalę, kylam į viršų į Alyvų kalną, už Alyvų kalno jau yra Betanija ir nuo ten prasideda dykuma. Tai iš esmės smėlynai, akmuo, nebėra jokios žalumos ir panašiai. Ir pavyzdžiui, jeigu kalbėti taip, kad Galilėja yra užstota nuo jūros kalno, iš kitos pusės vėl yra dar einant žemiau, tai ten Jordano krantas, negyvoji jūra. Ten yra žemiau jūros lygių. Jeigu mes imtume negyvosios jūros lygį, tai yra 400 metrų žemiau jūros lygių. Jeruzalė yra 800 metrų virš jūros lygių. Tokie skirtumai didžiuliai. Skirtumai didžiuliai ir pavyzdžiui, Jeruzalėje gali būti plus 3 ir netgi lengvas sniegas, kartais būna ir tokie dalykai. O pavyzdžiui, Jeriche, seniausiam pasaulio mieste, kuris yra jau ten prie negyvosios jūros, tai gali būti plus 20, plus 24. Tai tas žmogus, kuris įsiruošė iš Jeruzalės į Jerichą, jau jie nelabai patogiai, kurį užpuolė ten plėšikai. Taip, ir jeigu į Jeruzalę mes eitume, iš bet kurios Izraelio vietos, mes koptume į kalną. Iš esmės, nes Jeruzalėje praktiškai vos ne aukščiausias taškas yra, ant aukščiausio taško miestas, tai netgi važiuojant su mašina, su autobusu, jeigu važiuojame į Jeruzalę, visą laiką kyla. Autobusas spaudžia iš paskutinių, mes visą laiką važiuojam, mes kopiam į Jeruzalę. Jeigu mes iš Jeruzalės einam, mes einam žemyn. Ir va čia, pavyzdžiui, labai yra įdomi istorija apie mokinius iš Emauso, nes mes važiavom iš Jeruzalės jau į Tel Avivą. Ir gidas, tarp kitko, pasako, kad čia, žiūrint į dešinę, yra vieta vadinama Emausu. Čia va, įvyko reikalai. Ir aš pagalvojau, mes su autobusu jau kiek žemyn važiavome, o pasirodo, tai visą tą laiką mokiniai ir Jėzus ėjo žemyn. Tai nuo kalniuko, lengvai. Ir per tą laiką Jėzus... Aš jau žmonai sakiau, Jėzus tikrai turėjo laiko papasakoti ir apie pranašus, ir visą, kas apie jį raštuose buvo sakyta, nes tam jie tikrai turėjo laiko. Ir kada jau mokiniai pasikvietė į svečius, ir kai Jėzus palaimino duoną ir pranyko jų akise, tai mokiniam reikėjo grįžti į Jeruzalę, nes jie grįžo į Jeruzalę, tai jie iš esmės kopė į kalną atgal, tai reiškia tiek ugnies turėjo. Ir tiek sveikatos, kad jie parbėgo ir parbėgo pas mokinus, sakė, Viešpatį sutikom. Jau
Liudyti jau. Liudyti bėgo, tai ta prasme, tai va vėl yra tas, kad nuvažiavus tenais tikrai norėjosi labai patirti viską savo akimis, kūnu, grinai pamatyti, pajausti, nes pavyzdžiui, yra parašyta. Jėzus įkopė į kalną. Nu gerai, mes galime įsivaizduoti, kad Jėzus įkopė į kokį nors parodos kalną kūne. Jėzus įkopė į kokį Švento Jono kalną Žemaičių Kalvarijoje. Jėzus įkopė į Trijų Kryžių kalną Vilniuje. Bet kai pamatome mes tuos kalnus, tai jie tikrai nejuokingi ir mes po to su iliustracijom pašnekėsim apie tai. Bet dabar jau kadangi mes persiritom į Galilėją, tai aš jau noriu truputėlį papasakoti apie Galilėją, nes Jėzus įkopė į kalną. Jėzus įkopė į kalną ir kalbėsim apie palaiminimų kalną. Tai palaiminimų kalną mes galim pasižiūrėti Google, bet palaiminimų kalno kita pusė atrodo taip. Tai mes rodom kitą skaidrę. Ką mes matome? Mes matome gražą lietuvišką vaizdą. Mes matome gražą lietuvišką vaizdą ir kai Jėzus susodino žmonės ant žolės. Tai paveikslai tie, kurie rodo dykumą, kur žmonės susėda, tai netitinka tikrovės tada. Taip, prašau žolė. Ir ten mes horizonte matome tokius geltonus augalus, ten toliau už toliau. Tai ten garstyčios, apie kurias pasakojo, kad garstyčia užauga tokio kaip medžio didumo, kad net paukščiai gali lizdus susikurti. Tai va čia yra ankstyvas pavasaris, kol dar garstyčia yra mažas augalėlis. Jėzus susodino ant žolės, tai visiškai šalia yra vietovė Tabha, kurioje ir vyko tas duonos padauginimo stebuklas. Ten yra akmuo išlikęs, ant kurio iš esmės, jeigu dabar matytume tą žolę, tai tokia kaip ir pakila uolos. Tai va, 5000 vyrų ir buvo susodinti. Jėzus paėmė duoną, laimino, laužė, dalino ir taip tos duonos buvo gausybė. Ir kas yra įdomu, kad tu tą visą matai ir iš esmės, kad tas peizažas, jis labai lietuviškas. Jis labai lietuviškas. Ir kas įdomiausia, kad mes lipame nuo palaiminimų kalno. Lipame nuo palaiminimų kalno žemyn ir javų laukas. Pasitaiko javų laukas ir aš iš karto tada mes galim jau kitas skaidrę dėti. Aš prisimenu, kad mokiniai šabo dieną ėjo ir skabė javus. Skabė, valgė javus, va galima pasižiūrėti, kaip viskas vyko. Paėmė tuos kviečius ir valgė ir labai skanu. Bet pats Galilėjos ežeras, vėl kaip aš pasakojau apie tam tikrus sutapimus, kad būtent Galilėjos ežeras kažką primena. Tai čia galbūt broliams liuteronams yra brangus dalykas vien to, kad Galilėjos ežeras man priminė Kuršių marias. Nu va, lietuvininkų kraštą. Taip, lietuvininkų kraštą, mes galim kitą skaidrę uždėti, lietuvininkų kraštą. Ir kaip Nida, iš Nidos pusės, jeigu žiūrėt, nes tenais čia yra vakarų krantas, vakarinis Galilėjos ežero krantas, ten toliau Golano aukštumos, tos garsiosios, gėlo vandens ežeras ir žydai, tenais yra kibucas, šalia toksai vienas, toksai kolūkis žydiškas. Ir tame kolūkyje buvo atrasta valtis panaši iš tų laikų, kaip Jėzus plaukėjo. Tai dažnai žydai siūlo tokią paslaugą, paplaukėti laiveliu, nuplaukti ežerą. Tai ten yra labai, labai toksai, kaip pasakyti, įdomus jausmas, kai tu išplauki iš esmės. Kaip ir audrų tikrai nebuvo, kaip Petrui skęsti nereikėjo prašyti viešpatį gelbėk ir panašiai, bet ir ačiū Dievui. Bet aš įsivaizduoju, kad kokį nors gruodžio mėnesį, kai Izraelyje lyja smarkiai, tos audros vyksta ir tas ežeras gali labai smarkiai banguoti. Ir vėl kas yra baisu, kad tie žvėjai, kurie žvėjoja Kuršių mariuose, jie puikiai žino, kad marių bangos yra kitokios negu jūros. Ir jos daug pavojingesnės ir
Bandyti vandenį nėjome, bet nustebino tai, kad, pavyzdžiui, aš kai žiūrėjau visą tą ežerą, įsivaizdavau, kad Jėzus aplinkį ir vaikščiojo, bet pasirodo ne. Į Tiberiją jis nėjo, nes tai vis tiek nešvarus miestas buvo. Visi stebuklai, kurie vyko prie to ežero, labai mažame plotelėje. Iš esmės, nuvažiavus ten, viską galima per dieną pešiom apeiti. Nes... Tai jis buvo tik tai, kur aplinka Farnaumai, pasi kitoje pusėje, kur kiaulio augintojai ten buvo. Taip, tai kur kiaulio augintojai, tai jau toks kaip ir ekskursija buvo į tą pusę. O jeigu kalbėti apie tai, kad duonos padauginimas, Petro uošvės išgydymas, viskas vyko labai nedideliame, netgi ir vadina, kad tai biblinis trikampis. Jis yra ežero šiaurės vakarų pusėje, ir mes, kadangi ryte su kibuco laivu buvome išplaukę, tai mes matėm būtent tą krantą, kur Jėzus ir po prisikelimo pasirodė mokiniams pirmą kartą. Tai nuo to kranto, va toks vat rytas, tai va čia, yra Kafarnaumo krantas, tai nuo ežero pusės žiūrint, saulė kaip pakyla, ta pusė yra gerai apšviesta. Ir neveltui sakė, žiūrėk mokytojas, nes žiūri, lik ir žmogus, lik ir panašus, bet nuplaukus, nu nėra tokių ryškių bruožų, bet ta prasme, saulė pašvietus, todėl ir sakau, kad labai labai svarbu geografinė kryptis, nes matant tam tikrus objektus, kai saulė šviečia vienai ir tu suvokia laik, tau kelio tam tikras asociacijas. Tai man, vat, pavyzdžiui, Galilėjos ežeras, jis buvo kaip Kuršių marios. Ir jeigu, pavyzdžiui, būsite Nidoje prie kranto marių, galite niuniuoti savo kokią giesmę apie tai, kaip Viešpats ant kranto sėdėjo. Tai labai prasminga ir labai aišku. Viešpats pakrantėj stovėjo, mokinių sau ieškodam žiūrėjo, kas Dievo žodžiais žvejotų širdį. Tai va, tai ir dar yra labai pajaučiama tas, kad tu esi toje vietoje, kuri nėra labai didelė. Ir pavyzdžiui, kad taip ir įsivaizduoji, kad tuose kaimuose aplinkui kyla gandas, kad yra kažkoks vyriškis, kuris yra Dievo pranašas, kuris gydo, kuris taip, kad nešt reikia ligonius ir panašiai. Ir kadangi ten yra kultūrų kryškelė, nes jau, ta prasme, galilėjiečiai jau kiti jau buvo, jie kalba ramėjiškai, jie kiti žmonės, nes vyksta prekyba, daug žmonių, labai gera vieta idėjų sklaidai. Iš esmės, kad apie tave pradėtų kalbėti, tai yra labai geras taškas nueiti pradėti veiklą būtent tenais. Tai labai, labai neužstriksime ties Galilėją, tai mes jau galime sakyti, kad iš Galilėjos grįžtam atgal į Jėzaus tėviškę. Yra Kafarnaumo sinagoga. Čia ta pati sinagoga, kur Jėzus apsėstai išgydė. Tai galima sakyti, kad tie luitai, kažkurie iš tų luitų, Jėzų žodžiai atsimušinėjo juos kalbant ir panašiai. Bet mes grįžtame trumpam į Nazaretą, į Jėzaus, kaip aš vadinu, tėviškę, ne gimtinę, bet tėviškę. Mes matome tokį kaip ir urvą, kaip ir bažnytėlę, bet tai yra sinagoga. Tai yra sinagoga, kurią Jėzus šabo dieną atėjęs, atsivertė pranašo Izaijo rytinį ir perskaitė. Tai galima sakyti, kad vieta yra tikra, nes būtent tenais, ir ji yra netoli Jėzaus namų, iš esmės, kaip mes juokiamės, nes apreiškimo bazilika ji yra labai visiškai šalia. Ir šalia Juozapo namas, ir ten dabar, kadangi vyksta archeologiniai tyrimai, tai iš esmės kaip ir rasta, kad tikrai ten buvo statybininkų gyvenama vieta ir nusileidus į tos rūsius, kurie vadinami Juozapo namu, Marijos namu, tai nuo namų aišku, kad kaimelėje Jėzus ėjo į vietinę sinagogą. Dabartinis Nazaretas, apatinis Nazaretas, jis yra arabiškas, nes iš esmės arabai nuo osmanų laikų ir dar seniau ten jau
seniausiai įsigyvenę, žydai drastiškų priemonių nedaro, arabai gyvena, bet jie yra Izraelio piliečiai, jie dirba, jie iš esmės jie gyvena Izraelyje. Aukštutinis Nazaretas, kuris jau yra ant kalnų, jau apgyvendintas žydų naujakuriais. Tai iš esmės žydai gyvena viršuj, arabai gyvena apačioje. Pačiame miesto miestelio centre yra turgus. Turgaus viduryje yra ši sinagoga. Bažnytėlė, koplyčia, galima kaip nori vadinti. Nu ir ką, ir Jėzus pasako savo žymę kalbą dviejų dalių. Pradžiai žydam labai patiko, po to žydam labai nepatiko. Ir žydai priėmė kaip šventvagystę ir kaip šventame rašte rašoma, pasiėmė Jėzų, išsivarė, neatsimeno ar už miesto ir norėjo nustumti nuo pakriūtės. Tai čia atrodytų, kad išsivedė iš šio pastato ir nusivedė šalia. Ir, tai aš, jeigu reikėtų palyginti vėl Vilniaus masteliais, tai tarkim sinagogą pavadinčiau, kad čia yra Liuteronų bažnyčia, va čia kieme Vokiečių gatvėje. Tai žydai pasiėmė Jėzų, išsivarė iki trijų kryžių kalno, užsitempė į viršų ir nuo trijų kryžių kalno norėjo numesti žemyn. Toli? Tikrai labai toli, ir tas kalnas yra labai labai aukštas. Ir į tą kalną įlipti reikia sveikatos. Dar nusivaryti to kalno pačioje pabaigoje yra baisus skardis. Tai mes pereikime į kitą nuotrauką. Baisus skardis. Ir va čia yra kraštas to skardžio, ten toliau kažkokia autostrada eina. Tai iš esmės ta uola baigėsi tuo, kad aš jau toliau net bijojau eiti pažiūrėti. Bet tą vaizdą, kaip mačiau, tai tiesiog yra tokie status kampai. Tai jeigu žmogus kristų, tai jis daužytųsi, pasimautų, ten žodžiu, iš to žmogaus ten nieko neliktų. Nukrytų žemyn, tai nėra, tai tiesiog, kad tu krenti visą laiką žemyn, bet tu krenti smarkiai daužydamasis į smarkius kraštus. Nu, tikrai baisi vieta yra. Ir ten toliau į tą perspektyvą, jeigu mes žiūrėtume nuo Nazareto kalno, tai matosi Armagedono laukas, kur vyks paskutinis pasaulio mūšis. Ir iš apreiškimo apaštalo Jonui, tai būtent ta vieta, tai kai vėl kaip minėjau, kad visas Izraelis, visi jo keliai yra išnaudojami tam, kad žmonės jais vaikščiojo tūkstančius metų. Tai jeigu egiptiečiai ėjo ten mušti su sirais, tai pro čia praeidavo, jeigu romėnai ėdavo mušti kitų, vėl praeidavo, visi, žodžiu, toks pereinamas kiemas. Tai ta lyguma buvo išnaudojama visokiem kariavimam. Ir būtent nuo tos visos pakriūtės, jeigu mes galim uždėti kitą nuotrauką, matosi, būtent čia nuo to skardžio matosi Taboro kalnas. Tai įsivaizduokite, koks jis yra, va taip iš toli žiūrint. Tai pačioje kalno apačioje matote kažkokią gyvenvietę, tai ten Izraelio valdžios apgyvendinti beduinai. Tai užvažiuoti jau pas beduinų aukščiausią namą su autobusu yra labai labai sunku. Ir ten jau takas sustoja ir reikia lipti kalną pešiom arba užveža už 10 eurų vieną žmogų. Tai kelionė į kalną įvažiuoti 10 eurų, tai pavyzdžiui, kas turi silpnesnę širdį, įvertinti tokį dalyką, kad į tą kalną vienu metu net aš suabejojau savo sveikatą, galvoju, ašgi COVID-us ir buvo maža kas pakito, ar aš užlipsiu. Vat numirsiu ant Taboro kalno belipant. Lipant į Taboro kalną, numirti perspektyvą tikrai. Ir labai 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 yra įdomu, kad tai yra toks tam tikras kalnų serpantinas. Ir jis pakankamai status, kad ir tas serpantinas atrodytų nedidelis, tai žinokit, tas lipimas į Taboro kalną buvo didžiulis išbandymas. Bet kitas dalykas, kad labai yra įdomu, kad kitą nuotrauką paprašysiu uždėti, Taboro kalno gamta, kaip antakalnyje. Mes vėl įsivaizduojame kažkokį Izraelį, kad dykumos ir gyvatė šliaužiojo, čia pušelės auga, kažkokios aguonos žydi, žolytė graži. Ir Jėzus tikrai su mokiniais lipo ne asfaltuotų keliu, o lipo kažkokiais takeliais, kurie buvo išmindžioti į tą kalną. Išmindžioti būtent taip, tai va ten atsimainimo kalnas, nu,
menamas atsimainimo kalnas, nes biblistai nesutarė, ar ant Taboro kalno, ar ant kito kalno Jėzus, bet kadangi turbūt 90% mano, kad ant Taboro, tai, tai Taboras buvo tas kalnas, kuris yra tas kalnas. Tai vėl įdomi patirtis, palaipioti Jėzaus pėdomis. Ir pavyzdžiui, vėl kaip sakau, geografinė kryptis labai daug ką reiškia, nes mes pavyzdžiui buvome Kanoje, kur vyko Kanos. Kana yra visiškai netoli Nazareto. Tai išsiruošti Jėzui su mama ir keliais mokiniais į vestuves, nu, neužėmė daug laiko, gal pusdienis, žodžiu, atėjo. Tai ta vieta, kur vyko Kanos vestuves, ant kalno yra būtent ant kalno, kaip čia pasakyti, vakarinio šlaito, iš esmės, ir, kad yra perspektyva į vakarų pusę, į saulėlydį. Tai jeigu Jėzus gėrė vyną su mokiniais, tai jam dar ir vaizdas buvo gražus į didelį slėnį nuo kalno, kad tai įvertinant tai, kad pavyzdžiui, tos žydų šventės tęsdavosi ne dieną ir ne dvi kaip pas mus, o savaitė ir daugiau, tai tikrai turėjo gražią panoramą skaniam vynui. Ir aš dabar norėčiau parodyti būtent Kanos indą su kita skaidrė, kaip atrodo tie žydų saikai apsiplovimui, kurie stovėjo. Tai va tokie šeši saikai, čia praktiškai visa ta konstrukcija yra žmogaus dydžio. Tai va tie saikai atrodė va taip. Kiek ten yra? Ten daug yra litrų, ne? Nemažai, bet kas įdomiausia, kaip sakė, kad vanduo virto vynu, ne šiose saikose, bet būtent kai sėmė ir pylė. Kai sėmė ir pylė, tai žodžiu, ten buvo vanduo, ten liepė pripilti ir kada sėmė, tai jau pasemtas dalykas tapdavo vynu. Tai, bet kiekius suvokiant ir kaip tai atrodo, tai yra įspūdinga, tai nėra originalus, aš manau, kad tai saikas, bet jis tiesiog tose vietose surastas ir eksponuojamas, kad žmonės galėtų įsivaizduoti. Nu tai va, tai gerai, mes tada iš Kanos Nazareto dabar sukamės taigi link Jordano, nes nuo Nazareto iki Jordano vėl galima pasižiūrėti. Jordanas yra tokia keista upė, jos pavasarį vanduo pakyla, vėliau nusėda, teka iš Galilėjos ežero tiesiai negyvąją jūrą. Ir ten baigėsi. Čia mes matome menamą, mokslininkai sutarė, kad turbūt čia buvo Jėzaus krikšto vieta ir kada popiežiai buvo atvažiavę, bet jie buvo iš Jordanijos pusės. Tai mes matome kitoj pusėje Jordanijos krantas, nes Jordanijos vėliava kabo. Tai jeigu reikėtų išėti, nes Jonas krikštytojas už Jordanį krikštėjo visus, tai atsivedė matyti iš tos pusės. Bet kadangi tai yra šventosios, man yra upė šventoji Aukštaitijoje, tokia, kurį aš maudėdavusi vaikystėje, Anykščių rajone prie Andrioniška, vėl ta pati geografinė kryptis, nes upė atiteka iš šiaurės, teka į pietus, mes esame vakariniai pusėje, rytiniai pusėje Jordanija, tai va tik kitos vietos čia vyksta krikšto pažadų atnaujinimai, vyksta ir krikštai be abejo, bet mes kai atvažiavom, buvo kažkokia rumūnų delegacija, tai ortodoksų kunigai pylė su santeliais ant galvų, mes įkišom kojas, sakom, vanduo turbūt Žemaitijoje vasarą šaltesnis, tai mes visų kūnų nardinomės į Jordano vandenį, kuris yra toksai pakankamai drumzlinas. Ir galiu paliūdyti, kad išlipus iš Jordano vandens, tam tikros odos problemas, kurią aš turiu, jos iškart palengvėjo. Tame vandenyje yra kažkas. Ta prasme, aš manau, kad mokslininkai gerai ištyrė, galėtų pasakyti ir apie mineralus, ir apie kitus dalykus, kurie yra būtent susiję su tuo vandeniu. Bet įsivaizdavimui, kaip tavo vieta atrodo, tai mes galime bet kokį Aukštaitijos ir Žemaitijos upeliuką įsivaizduoti, kad tai yra Jordanas. Gerai, toliau, mes toliau važiuojame Betliejus. Norėjau parinkti kokį nors šventą gražų vaizdelį, užgimimo baziliką, bet žinokite, apie Betliejų geriau parodyti taip, nes tai yra tiesiog Palestinos autonomija. Visa tai yra užtverta tvora,
Žydai nelabai gali įvažiuoti, jeigu jūs važiuosit į Izraelį ir nuomuositės mašiną, tai yra, žinokit, netgi skirtingi numeriais, kur su vienais numeriais tu gali važinėti po Izraelį, o su kitais numeriais net, pavyzdžiui, gali važiuoti čia, bet turėsi problemų kitur. Tai ten labai daug yra įvairiausių dalykų, bet pati bazilika labai įdomi, nes išlikusi ir kadangi tai vis tiek yra turizmas ir panašiai, tai nuvažiavus tenais, tiesiog bažnyčios apsidėje, nusileidė tokį pusrusį ir kur yra, kad viešpats mūsų gimė tokiame, kaip pasakyti, tokioje uoloje. Bet aš įsivaizdavau, kad uola turėtų būti slėnyje, o aš sakyčiau, kad ta uola va, taip yra ant aukštesnio kalno, ant aukštesnio kalno buvo, tai jeigu mes matome, kur ant kalno stovi vienas iš šitų daugiabučių, tai Betliejaus, tai va, tokiame aukštyje gimė mūsų pasaulio išganytojas. Tai vėl įdomu ir dažniausiai ortodoksų kunigai ten parodo, sako, gimė čia, va, ėdžios čia va, buvo padėtas kuriame, tai ten tam tikra ėdžių imitacija, bet kai priėmė visą tai su tikėjimu ir priėmė su tikėjimo akimis, tai gavo džiulę prasmę ir tas apsilankymas Betliejuje vėl yra įdomus, nes šalia ant kito kalno buvo piemenėlių laukas ir tas piemenėlių laukas išlikęs ir tenais, jeigu atvažiuoja žmonės pasimelsti, nežinau kaip su konfesijom, nes dažniausiai tas vietas prižiūri pranciškonai, nes pranciškonai osmanų laikais atvažiavo ir išsipirko ir tenais aukojamos katalikiškos mišos, kas atvažiuoja, tai gali laukia, vat, pavyzdžiui, piemenėlių laukia, tai kaip visi sako, čia vyksta visada amžinos kalėdos. Nu ir ką, mes keliamės turbūt į jau mūsų kelionės centrą, tai yra Jeruzalė. Parinkau tokią labai specifinę nuotrauką, nes per ją galima daug papasakoti. Šis vaizdas yra nufotografuotas nuo Alyvų kalno. Ant Alyvų kalno ir viešpats Jėzus ir verkė dėl Jeruzalės, sėdėdamas ant jo, žiūrėdamas į visą tą vaizdą, kad akmens ant akmens neliks. Nuo Alyvų kalno viešpats Jėzus pakilo į dangų, nes yra vieta, nuo kurios Jėzus atsispyrė, atsirado du vyrai baltais drabužiais ir sakė, vyrai galilėječiai, ko žiūrite į dangų, kai jis grįž kaip yra pažadėjęs. Lygiai tai čia pat Jėzus pradeda savo kelią, nes tai yra praktiškai jau arti Betfagės. Čia jau ant Alyvų kalno yra Betfagė, kuri yra, iš esmės už jos yra Betanija. Tai kai viešpats Jėzus ateidavo nuo Jericho pusės, nuo Jordano pusės į Jeruzalę, kopdamas tais tokiais slėniais, palei upelius, slėniais, kopdamas į Jeruzalę, pirmas miestas, kuris būdavo prieš Jeruzalę, tai būdavo Betanija, tai užeidavo pas draugus, pasistiprindavo kuo nors ir tada nuo Alyvų kalno jau leidžiasi žemyn. Tai vat nuo Betfagės, kada jam jau buvo surastas asilėlis, jis eina dabar žemyn, čia jeigu rodė, žiūrint į nuotrauką, čia jūs nematote tą kelią, bet jie yra, tai tais takais leidėsi žemyn, perinė per Kedroną slėnį. Kedronas tas upelis kartais būna, kartais nebūna, kai pavasaris sniegingas ir lietingas, tai jis būna. Tai tada per Kedrono upelį ir jeigu jūs matote tą uolo šventyklą su auksiniu kupolu, pažiūrėkite šiek tiek į dešinę, ten yra aukso vartai. Tai vat jis per Jėzus per verbų dieną, Būtent per tą dieną įsijojo per tuos vartus į šventyklą. Tai osmanai tuos vartus yra užmūrėję, kad negrįžtų Mesijas, dabar čia yra laidojimosi vieta, visi žymūs žydai ir žymūs musulmonai, čia garbės reikalas. Ir musulmonai kartu? Taip, nes musulmonai irgi čia jiems garbės reikalas laidotis buvo. Kai romėnai sugriovė Jeruzalę, neliko akmens ant akmens. Iš tikrųjų sugriovė kapitalį, atvažiavo romėnų grinda, nugriovė viską absoliučiai Jeruzalėje. Ir romėnai pastatė naują miestą. Ir jeigu mes, pavyzdžiui, norim pamatyti Jeruzalėje naują miestą,
Jis yra 7 kokie metrai po žemė. Jėzaus laikų miestas yra 9 kokie metrai, 10 metrų po žemė. Visą tai, ką mes matome Jeruzalėje, pastatė turkai, osmanai. Iš esmės, Jeruzalė yra osmaniško tipo miestas, didelis turgus. Jeigu jūs užeisite į tą klasikinę Jeruzalę, ji nieko nesiskiria nuo Rodo miesto Graikijoje, kas buvo, ar kur nors kitur, kur yra grinai osmanų pastatyti miestai. Ir kas dar yra įdomu, kad kada kryžiuočiai jau pastatė žodžius savo statinius, šventyklos kalnas buvo apleistas. Jame nieko nevyko, tai buvo tiesiog tuščia apleista vieta. Nors pavyzdžiui, tai, kad čia šioje vietoje taigi stovėjo žydų šventų švenčiausia, čia buvo šventų švenčiausios vieta, ir kaip sako Morijos kalnas, iš tikrųjų čia Abraomas aukojo ir Izaoką, norėjo paukoti Izaoką viešpačiu. Tai yra dar viena tikrai ir senojo, ir naujojo testamento vieta, kur labai labai daug visokių įvairiausių prasmų susipina. Na ir be abejo, Jeruzalė yra centras, tai viešpaties kančios ir prisikėlimo bazilika, kai vadina viešpaties kapo bazilika, ji yra šiek tiek toliau. Viskas vyko apie šventyklos kalną. Tai iš esmės tie atstumai nėra labai dideli ir pavyzdžiui, Žemaičių Kalvarijos kalną, jeigu ten atmatuota žingsnis, kai viešpats ėjo, tai galima sakyti panašiai ir vaikščiojo. Tai. Bet žinant tai, kad Jeruzalėje Jėzaus laikais gyveno ten apie 200 000 žmonių, per didžiasią šventęs į visą šitą teritoriją susirinkdavo 2 milijonai žydų. Švęsti Paschos, švęsti Šavoto, švęsti švenčių, 2 milijonai žydų ir jie čia gyvendavo nuo vienos šventės iki kitos, kadangi nuo Paschos iki Šavoto nėra labai daug laiko, tai žydai ir likdavo Jeruzalėje ir gyvendavo Jeruzalėje. Taip ir Jėzus liepė, sakė, likit iki sekminių Jeruzalėje. Ir pavyzdžiui, apie Kristaus kapo baziliką labai jums rekomenduoju pasižiūrėti nacionalinės geografijos parengtą studiją. Labai lengva susirasti internete, tai įvedė Jėzaus kapas. Pirmas atsidaręs puslapis jums parodys visą studiją, kaip iš tikrųjų vyko, labai gerai papiešta, nes pasirodo Jėzaus nukryžiavimo vieta buvo už miesto vartų. Iškart už miesto vartų stovėjo Golgotos uola, kurios romėnai dėl kad žmonių bauginimų, tiesiog jie išnaudodavo visokius pakilimus, kad kuo daugiau žmonių matytų, kad tos egzekucijos būtų kaip ir baudžiamoji priemonė, kad žydai bijotų ir panašiai. Ir už Jėzaus nugaros buvo didelis karjeras, nes ten buvo smiltainio akmens karjeras, kur žydai daužė akmenis, kad statytųsi namus. Ir tas karjeras, matyt, smiltainis tas baigėsi, karjeras buvo užleistas už miesto tvoros. Na ir kadangi vietos ir tai trūksta, jis nusprendė laidotis tenais. Ir garbingi miestiečiai buvo pasiruošę, kaip Juozapas iš Arimatėjos, savo pasilaidojimo vietą, visiškai netoli miesto vartų. Ir kas įdomiausia, kad Jėzaus nukryžiavimo vietą Golgotą ir jo prisikėlimo vietą kapą skiria tik 50 metrų. Labai nedaug, labai nedidelis atstumas yra. Tai kai viešpatį Jėzų nuėmė nuo kryžiaus ir laiko nebuvo daug, tai buvo šalia tiesiog nunešė į slėnį, ant akmens nuplovė, tai tas akmuo yra išlikęs, žmonės ten tam tikrą pamaldumo formą bučiuoja, ten daiktus dedantį ir panašiai, ir nunešė į kapą ir uždarė. Ir jeigu vėl žiūrėtume geografiškai, Jėzus buvo paguldytas taip, kad jis žiūrėjo į rytų pusę. Iš esmės, kai jis jo prisikėlimo momentas, tai jis į rytų šviesą išeina, jeigu taip grafiškai, praktiškai į šventyklos pusę, tai va, tai eitų. Ir dar įdomu, kad pavyzdžiui, šitoje šventykloje, būtent tos nacionalinės geografijos animacijos dėka buvo lengva suprasti, kad aš įėjau į visą tą kompleksą, aš greit susigaudžiau, kas yra kur. Nes, kapas kairiai, Golgota dešiniai, tas yra tas, ir tai ten labai lengva gaudytis, nes, pavyzdžiui,
Vidury tos bazilikos stovi tokia rotonda, kur dabar yra būtent Kristaus kapo vieta. Ir toje rotondoje, kai tu įeini atstovėjęs eilę, tai yra tokia priemenė. Yra mažas altoriukas, kuriame akmens fragmentas, kurį angelas nustūmė nuo kapo ir ant kurio atsisėdo. Ir tada jau keliais įeini į tą vietą, kurioje gulėjo Kristaus kūnas ir ten jau be abejo turi laiko pabūti viduj, pasimelsti. Išeini lauk, tada vėl didžiulė erdvė, labai įspūdinga ta bazilika. Bet ji buvo pastatyta vien todėl tokia, kad kai romėnai sugriovė viską, tai romėnai užpylė tą karjerą buvusi, užpylė net kapą visą ir pasistatė savo kažkokią ten šventiklėlę. O ant Golgotos kalno išniekinant dar Veneros kultūrą pastatė. Tai kai atėjo Konstantinas, vėl nugriovė viską, atkasė, surado Kristaus kapo vietą, nes pažymėta aiškiai buvo. Nu ir pagal tai pradėjo statyti visą tą pastatų kompleksą. Ir pavyzdžiui, Golgota, ji yra bazilikos antram aukšte, tai tau reikia užlipti laiptais į antrą aukštą vietą. Ir mes, kai lipome būtent tenais su savo bendra keleiviais, pažiūrėjo, kad dar yra laiko ir artėjo kaip tik trečia valanda, kada Viešpats Jėzus ant kryžiaus mirė. Pasiūlėm, kad pasimeldžiam Dievo gailestingumo vainikėlį, tokia katalikiška maldos praktika, ir mes su ta malda atėjom. Buvo tokia mistika, kad būtent su ateini su ta malda užnešė būtent ant to Golgotos kalno. Ir Golgotos kalnas jis yra apdengtas stiklais iš kelių nuo šonų, nes matosi būtent vieta, kad jis skilusi tą uolą. Ji buvo Jėzaus mirties valandą, momentas skilo. Tai galima pasižiūrėti tuos visus skilimus. O kitas praktinė pusė, jį uždengta stiklu, nes labai daug piligrimų atvažiavę tiesiog tą uolą nusilauždavo gabaliuką. Tai kadangi piligrimai, jie tiesiog galėjo išsivežti tą uolą po gabaliuką, tai kad tos uolos dar kažkas liktų, tai yra palikta jį uždengta stiklu, pasižiūrėti, kad panašiai. Na ir be abejo, jeigu jūs tikrai labai labai rekomenduoju apžiūrėti tą nacionalinės geografijos studiją apie Jėzaus kapą, pasižiūrėti, kaip būtent nuo Jėzaus laikų iki dabar, kaip ten viskas pakito, tai armėnų pusėje yra toksai rūsys. Ir tą rūsį, kai tu nusileidi žemyn, ten yra būtent vieta, kur šventoji Elena surado kryžių. Ir kaip jau pasakojau, kadangi tai vėl buvo karjeras ir žmonės metė į šiukšles įvairias, ten buvo didžiulis šiukšlynas. Ten nuo ir legendos, kai atvažiavo imperatoriaus mama Elena, sakė, gal galite išvalyti. Tai visi sakė, nu sunku čia, baigi daug darbo, čia nesąmonėmis. Tai Elena išsitraukė auksinių pinigų kapšą, pasiėmė auksinius pinigus, metė į tą skylę ir sakė, išsirinkit. Ir tai buvo išvalyta iki pat dugno. Ir tai buvo surastas tikrasis Viešpaties kryžius. Ir dabar ten yra tiesiog bazilika, tu eini į vieną rūsį, tu patenki į Armėnų bažnyčią ir tu dar eini iš Armėnų bažnyčios dar gilesnį rūsį, kol tu atrandi vietą ir ta vieta yra pažymėta, kur buvo rastas Viešpaties kryžius, ant kurio Viešpats mirė. Tai ta prasme, tai labai yra įspūdinga ir dar įspūdinga tuo, kad nėra jokios pompastikos. Kadangi administruoja armėnai, ortodoksai, katalikai ir dar kažkurios turbūt pamiršau, atsiprašau dabar jau, ta prasme, keturios bažnyčios administruoja, viskas suskirsti tą griežtom valandom, nėra kada ten baisiai remontus daryti ir panašiai, tai viskas vyksta, tai tas maldos gyvenimas ir aš galvoju, kad ačiū Dievui, kad tu tiesiog prisilieti labai natūraliai prie tų visų dalykų, tu pamatai, nu gražu ikonos, viskas žvakės, viskas, bet ta prasme, kad nėra per daug to, kad tau leidžia pajusti tą nuogumą ir Golgotos kalno, Ir kapo tylos, ir prisikelimo džiaugsmų. Visus tos dalykus kažkaip labai išgyveni. Nu ir be abejo dar vienas dalykas, kuris yra labai svarbus, susijęs ypač su kitu sekmadieniu, kad švenčiausiasi, žodžiu, kad Jėzus
Eucharistiją įsteigė būtent aukštutiniam kambarį čia prie Siono vartų. Aukštutinis kambarys jau dabar tikrai nėra toks, kuris buvo Jėzaus laikais, bet jis yra įdomus tuo, kad apačioje jo, pirmame aukšte, yra Dovido kapas. Ir tenai žydam yra šventa vieta, ten Dovido kapas, virš Dovido kapo, Dovido palikuonis įsteigia, palieka po savęs Eucharistiją. Ir be abejo, ten įvyksta sekminės. Tai va, būtent tame kambaryje jau menama vieta, kryžiuočių statytas sienos, musulmonų raštai, visi, kas galėjo prinešti, bet kiek mačiau dabar iš Izraelio filmukus, kad šiame kambaryje įvyksta stebuklai. Kad žmonės tik pradeda kalbom šnekėti, melstis, kad tos sekminės vyksta va, toje vietoje, kad tas Dievo veikimas ir sako, ir kažkaip pradedu matyti, kad tai vis dažniau ir dažniau. Tai va, tai šventoji žemė tikrai yra verta dėmesio ir jeigu tik tai turite galimybių, finansinių, laiko ar dar kažko, labai labai rekomenduoju, labai labai rekomenduoju tikėjimo akimis visą tai pamatyti. Dėkuoju Rimui, jeigu atkreipiam dėmesį, tai labai daug vietų buvo paliesta ir momentų, kur kalbėjome Evangelijoje pagal Luką ir vietovių, ir aprašymų, ir atstumų, tai buvo labai įdomu ir tos įspūdžius arti buvusio žmogaus pamatyti. Žinokit, toks yra tikrumo pojūtis, kad kai tu atsiduri, pavyzdžiui, Jeruzalę suprantu, jie yra 10 metrų po žemę, tu vaikštai ant viršą tų akmenų, bet geografija tai išliko ta pati. Tai pavyzdžiui, ten ir tas pats Jordanas toks pats, ir Galilėjos jūra tokia pati, ir Alyvų kalnas toks pats, ir Šventyklos kalnas toks pats. Tai iš esmės akimis išmatuoti tuos atstumus, va tada tu kažkaip suvoki savo tarsi kūnų, kiek nueit, kiek ateit. Vat, pavyzdžiui, važiuoju autobusu ir galvoju, bet Viešpats ėjo šitais kalneliais. Kiek jam eit reikėjo, gal sustodavo, kažkur pavalgydavo, pabūdavo, pašnekėdavo. Tai va, tas yra labai gerai fiziškai pajausti. Ir įspūdžių tikrai yra dar daugiau, tai žinokit, dar valandai turėčiau papasakyti. Ačiū Jums labai, ačiū Rimui. Tikrai džiugu, kad ir turistiniai įspūdžiai, kas matomi su tikėjimo, bet vis tiek tikėjimas eina pirma ir kaip ir Jonas evangelistas savo laiške rašo, gale jėga nugalinti pasaulį yra mūsų tikėjimas, tai va tas tikėjimas, kuris mato vaizdus, jis vis tiek atskleidžia tą prasmę, kurią tik tai krikščionis tikinti širdis gali matyti ir mums už tai toks pasidalinimas labai pastiprinantis yra. Visi priartina prie to, parodo, kaip kad įsikūnijimas ir Viešpaties buvimas buvo tikras. Na, kai skaitom, aišku, mes iš ilgų, patys iš tolimų distancijų, mums atrodo viskas kažkur toli taip. Viskas toli, vienaip kitaip, vis tiek mūsų labai daug fantazija. Taip. Mes daug susikūrėm, bet kaip pavyksta pamatyti, kaip iš tikrųjų va, tą dalelę mums atnešti, tai labai, labai smagu ir labai vertinga. Ačiū.